Vokiškųjų barbarų susprogdinta ir dabar atstatoma Petrašiūnų elektrinė paskelbta liaudies statyba. Kauno įmonių ir organizacijų dirbantieji savo iniciatyvą ir laisvų norų ruošia sekmadienių talkas, kuriuose dalyvauja iki 500 žmonių. Ypatingai stropiai sekmadienio talkose pasireiškia Požėlos rajono įmonių kolektyvai. Butų valdybos, pieno centro, ramonės, metalo, sodybos dirbantieji ir geležinkeliečiai pavestos darbo uždavinius atlieka nuo 130 iki 200 procentų. Šios elektrinės pirmos eilės statyba turi būti užbaigta šių metų birželio mėnesį, o ketvirtojo stalininio penkmečio pabaigoje Petrašiūnų elektrinė Kaunui patieks 2,5 kartų daugiau, negu miestas gavo prieš karą. Užtikrina aukštą pasėlių derlingumą. Išvalytus ir patikrintus. Jomis bus aprūpinti Respublikos valstiečiai ir naujakuriai. Vykdydama partijos ir vyriausybės nutarimą dėl pasiruošimo pavasario sėjai Klaipėdos mašinų traktorių stotis, viena pirmųjų Respublikoje atremontavo turimus traktorius ir pilnai pasiruošė laukų darbams. Atlikus pavasario sėjos darbus aukštame agrotechnikos laipsnyje, bus užtikrintas gausus pasėlių derlius. Akademija nuolat vis giliau įeina į Lietuvos kultūrinį gyvenimą, į mokslinį kultūrinį darbą. Sesijos metu buvo suorganizuota knygų paroda. Čia matome unikalines pirmasis lietuvių kalbas spausdintas knygas. Lietuvos mokslininkai pateisins rūpestingą mylimo vado draugo Stalino dėmesį mokslo atžvilgiu. Ištikimai tarnaus darybi tėviniai, suras naujų metodų, naujų priemonių ir jėgų mokslo pažangai kelti, liaudies gerovei vystyti, šviesiai tarybų Lietuvos ateičiai kurti. Kauno baldų fabrikas visada pasižymėjo aukštos kokybės baldų gamybą. Čia dirba kvalifikuoti specialistai, kurie savo darbo uždavinius atlieka iki 200 procentų darbo normos.
fabrikas pradeda gaminti naujus dar aukštesnės kokybės liuksusinius baldus. Gaminami nauji modeliai, pagal kuriuos per šį penkmetį bus pagaminta daug vertingų baldų miegamiesiems bei valgomiesiems kambariams ir kabinetams. Didžiavimas Klaipėdos uostas. Vėl atstatytas ir priima atvykstančius jūrų garlaivus. Per Klaipėdą mes iš kitų respublikų gauname prekes krašto gyventojams ir įvairius reikmenis respublikos liaudies ūkiui atstatyti. Per čia eina prekių tranzitas į kitas tarybinės respublikas ir į užsienio kraštus. Keliamojo krano darbininkas Jonas Eršovas dienos darbų uždavinį atlieka 150 nuošimčių. Per ketvirtąjį stalininį penkmetį tarybinį Klaipėdą kitoms broliškoms respublikoms padedant įrengimais taps vienu stambiausiųjų ir moderniškiausiųjų Baltijos uostų.